Na, mano manimu, studentų poreikiai absoliučiai yra vienodi. Absoliučiai vienodi visose aukštosiose mokyklose. Ar tai yra valstybinė ar nevalstybinė, ar universitetas ar kolegija, visų pirma, žmogus ateina gauti kokybišką išsilavinimą. Nesvarbu kokioje vietoje. Tai poreikiai, jie tikrai yra vienodi. Bet dėl priimamų sprendimų, vėlgi, aš manau, kad priimti sprendimai visi aukštojo mokslo reformos, jeigu jie tikrai nedaro geresnių sąlygų vieniems ar kitiems. Jie daro galbūt geresnės sąlygas nevalstybinėms aukštosioms mokyklos, kurios dabar jau po truputį pavirsta uapčikais ir galės savo pelnus išsigrininti, bet nuo to studijų kokybė nepagerės. Lygiai tie patys sprendimai galioja ir universitetams, ir kolegijoms. Ir ta prasme, realiai nuo šios reformos kokybė tikrai nepagerės, o kokybė turėjo būti pirmas prioritetas. Dėl to aš nematau jokio skirtumo tarp. Nesvarbu, koks studentas tai būtų. Tai vėlgi, jeigu mes kalbame apie tarybos suformuotą poziciją, kur yra aiškus vienas momentas, tai yra tinklo optimizavimas, kur mes, mūsų pozicija visada buvo, bendrai Alsaso sutarta, kad turi būti atliktas auditas ir įvertinimas. Visos aukštosios mokyklos turi būti įvertintos ir tos, kurios netitinka kokybinių reikalavimų, turi būti uždarytos. Tai čia mūsų pačių pozicija buvo. Taip, tai vat aš ir tada ir tavęs ir klausiu, tai kas čia yra tada ne taip galbūt. Ne, tai aš tiesiog norėjau papasakyti, kad pas mus yra, nežinau, kad jau sąlygas dvi dienos yra kolegijos, kuriai, ar universiteto, vis tiek bent viena yra, ta prasme, aukštoji mokykla, kuriai galbūt yra aktuali problema. Ir jos studentai yra mūsų nariai, reikia turėtume atstovauti juos ir jeigu nori, būtų jų pozicija yra, kad jų mokykla aukštoji būtų išsaugoma. Taip, tai yra viskas tvarkoje, bet nepamirškime, kad aukštoji mokykla tai yra vėlgi. Deja, ne tik studentai, bet ir akademinė bendruomenė ir, aišku, kokybė, kurią jis suteikia. Jeigu ta aukštoji mokykla, mano asmeninė nuomonė, jeigu aukštoji mokykla nesugeba suteikti pakankamos kokybės, tai geriau jinai tegul nevykdo studijų ir negadina žmonių ateities. Nes tie žmonės išėjo po to į darbo rinką, na, turbūt matote, kas dabar darosi. Tai šitas klausimas buvo bendras? Ten klausimas susidėjo iš dviejų dalių, bet kur iš tiesų aš matau problemą, kad mes bent jau ir Alsasas visą laiką įsivaizdavo, kad įvykdžius aukštojo mokslo reformą studentai turėtų persiskirsti tarp sektorių. Kitaip sakant, universitetuose turėtų studijuoti mažuma, o dauguma studentų kolegijose ir profesinėse mokyklos. Taip, galbūt profesinis sektorius dar kol kas yra nepatrauklus. Bet bėda yra ta, kad galbūt universitetai mūsų per daug turi senus įsišaknyjusius ryšius tam tikrose struktūrose ir bent jau ką aš matau dabar, kad kolegijos yra švelniai tariant sodinamos. Mes matėm priėmimo tvarką, kai studentai priverstinai, galima sakyti, įstojo į mokamas vietas universitetuose, kai jie galėjo patekti į kolegijas. Tai atsakymas toks, problemų yra, bet aš čia matau universitetų dominavimą prieš kolegijas ir tai reikėtų kažkaip spręsti. Ačiū.